Čia dar perjungiau biškį ventiliatorių, tai principė ne tai, kad perjungiau, bet atjungiau. Nes yra du greičiai to elektrinio ventiliatoriaus ir jisai aktyvuojasi nu, su dviem relytėm. Viena relytė lėtam greičiui, kita greitam. Ir čia yra taip pat daviklis radiatoriui irgi dviejų padėčių. Viena temperatūra ten kokia 9 įsijungia pirma padėtis. Kai pasiekia ten kokį 100, tada antra padėtis greitesnė. Tai nuo to daviklio reguliuoja tuos greičius ir ventiliatorius, kada jie įjungti, išjungti. Tiksliau tą vieną ventiliatorių. Ir dar ateina į tas pačias relytės signalas iš, jeigu neklystų, iš spidometrų, ai dar iš klimato kontrolės greičiausiai dar irgi. Esmėtume, kad iš ten kažkur, vat, kur ateina dar, tai kartais būdavo šalta užkūrus variklį arba laukia užkūrus kažkaip, tai sugalvodavo tą ventiliatorių jungti elektrinį. Būtent kai užkūrį įjungia ir palaiko kokią minutę išjungia. Tai esmė tokia vat, anomalija buvo, tai tiesiog atjungiau. Nes kadangi vis tiek kondiškis nėra, jokių čia klimų, nieks čia niekam neįdomu, tas daviklis puikiai atlieka funkciją, kad jungt pirmą antrą padėtį, čia realiai užtektų net ir antros tik tai, nes termomovo yra. Na tai tiek, tai dabar gali būt, kad dar mes šoksim biškį pralėkt, pažiūrėti ar vieną kartą ar viskas ok, gal netgi pamatuosim nuo 0 iki 100 ten, kaip ten bėgėjasi su to savo dragi reikaliuku. Sako, 5,28. Kiek? 5,28. Nu gerai, Stalė, tą apdėjau. Baisiai nesistengiant, 4,88 sekundės saudelė, visai padoriai sakyčiau, aišku kaip saudė, tai čia turbūt nieko blatno, nes čia startas tikrai nestebuklingas, kaip matom, launčių biškį trūksta, kad išrautų gerai, visai neblogai. Šiaip tiesą sakant, net nesitikėjau, kad ant tie geras laikas bus. Su Starlietuvo mano geriausias 5,68, tai jau net atrodo lievas laikas. Tai va, paėmė visus purkštukus naujus. Principiai jie atrodo taip pat, tai labai gerai, nes nereikės papildomai nieko daugiau burt. O šiaip tai čia matosi, skiriasi tas išleidimo portukas, šitie skaitosi, man atrodo, štukiniai, 1000 cc per minutę, kubikų išmeta kuro. Tai pagalbėdėję šitie dar didesni yra, nes šitus kiek išgooglinau, tai kad yra 780, man atrodo, na esmė. Kad turėtų išspręsti mums visas problemas tie purkštukai, tai tiesiog sumesim dabar ir žiūrėsim. Šiaip nebaisiai brangus reikalas, o kodukas yra nauji. Tik jie, aišku, yra trumpi, tai kad pritaikyti reikia visokių štucerikų, angaliukų, nu, ta prasme, adapterių. Be adapterių nelabai kur įkiši, nebent ten, kur reikia tokio būtent. Taip, purkštukai sudėti, viską dabar turi būti gerai, tik tai, kad daktaras atvažiuos, rašys į kompą visus purkštukų parametrus, ten detaimai ir panašiai, sakė, ten neužtenka pakeisti, tik tai tuos žodžiu, nu, jų tūrį, tai žodžiu, kad normaliai dirbtų, padarysim, dabar net nekursim. Kitas dalykas dar tas vaizdgeitas, kur buvo senas, tiesiog pastebėjau, kad žarnelis įsitempia kažkaip tai įdomiai. Tai pasirodo, kad biškį sukiotis pradėjo. Tai nežinau, ar čia atsileido kažkas ar kas ten yra jame. Bet esmė, kad negerai. Tai nuimsim ir išsardysim, pažiūrėsim, ar ten išeina priveržti kažką tai, ar ten jisai jau paskutinės dienas savo skaičiuoja. Nusikėlėm čia tą kaušiuką. Ir čia žiūriu, tokios korozijos biškį yra. Panašu, kad čia, nežinau, drėgmės kažkaip buvo patekę. Spiruoklis čia porą sumestų kažkokių, tai nu, esmė, kad apie barą laiko, tai čia viskas to gerai. Gal rasim, ką čia mes paveržti, kad nesisuktų tas korpusas.
Tai paėmėm naują Westgate'ą, Turbo Smart, originalų, nes jų yra realiai ir padėlkų, tai originalas ten apie 400 kainuoja, o padėlka apie 100. Tai esmė, kad kaip atskirtai, turbūt pagrindė pagal įpakavimą ir pagal ingredientus, kurie yra įdėti į vidų. Čia dar, kaip matau, turim tokią dar vieną funkciją papildomą aušinimo Westgate'ų, tai trečias portukas. Aišku, ten tos padėlkos irgi kažkiek tai važiuoja, tik tai kaip pasiseka ten, kaip kas. Bet originalas yra originalas ir jisai tarnauja ilgai patikimai ir tvarkingai dirba viskas, žodžiu. Na, o čia dabar taip, čia pažymėtas tas aušinimo portukas, tai galima tiesiog padaryti aušinimą Westgate'o, kad jisai tarnautų, nu, taip sakant, dar jam labiau patiktų tarnaut. Šiaip anksčiau net nebūdavo, man atrodo, tokių dalykų. Šiaip kompaktiškas, ten dar vietos nedaug yra, tai manau, čia puikiai įsiprūdins viskas. Ir portas ne iš viršaus, o čia taip šono biškį, tai irgi dar geriau. Tik tai dabar vienas klausimas dar yra, ar tiks mums šitas pajungimas, nes nu, viskas čia panašu, bet kadangi gamintojas skiriasi ir kadangi ten buvo padėlka įdėta Tile Westgate'o, tai žodžiu, žiūrėsim. O šiaip dabar vat originalas ar ne originalas, tai pagal ingredientus pagrindė, nes prie tų čainiziškų dažniausiai nieko nebūna. Tai čia visokių štucerikai, spiruoklis, svarbiausia, tai nu, iš spiruoklių greičiausiai turbūt galima atskirti, ar jos yra ar nėra, nes komplektuose nebūna. Tai čia gali pasirinkti slėgį, kokis bazinis yra. Bandysim daryti, kaip ir buvo ten prieš tai padaryta, vienas baras. Aišku, chamučiukai, bet chamučiukus tai būna ir kinietis padaro. Na, tai žiūrim, ką turim. Turim čia seną tą Westgate'ą. Kam reikalas, ką dar pažiūrėjau, pastebėjau, tai, nu, pirmiausia, ant šito, tai čia yra virinasi flanšas išmetimo kolektoriaus einantis ir čia, reiškia, užsideda, prisisuka. Čia iš pradžių dar voštovo sandarinimo šitą įvarį įsideda, tai čia, ta prasme, kai prisisuka, tai užsispaudžia, kad sandarintų voštovą būtų užspaustas, tai reiškia, sandaru būtų. Ir čia yra griovelis, tai įvariai, kad centruotųsi visas reikalas. Man buvo iš tikro biškį keista, kad šitas nesicentravo normaliai. Šita vieta būtent šičia yra tas griovelis viskas ok, o čia nebuvo normaliai to centravimo. Tai toksai, nu, žodžiu, tarkim, kinietiška padėlka, čia kažkas tai grybas. Bet dabar pastebėjau, kad toks pat griovelis yra ir ten, ant mašinos. Ir viskas su to būtų ok, bet... Kaip matom, šitą įvarę įdėjus, jinai turi atsiremti į voštuvą ir būti iškilus ir kai užsukam, tik tada jinai užsispausti, kad, nu, reiškia, kad sandarumas būtų. O ši čia, įdėjus įvarę, jinai praktiškai lygiai vos iškilus. O kadangi dar yra tas griovelis, tai ta įvarė įkrenta į griovelį, reiškia, jinai taip ir nesandarina voštuvą. Tai gaunasi, kad jisai, nu, ta įvarė makaluosi ir voštuvas neveikia normaliai, nesandarina ir mums žymiai vėliau užpučia turbiną, negu turėtų. Tai vien dėl to, žiniai vėliau, neturėjau užpūsti ir normaliai nekontroliuoti, tai, nu, šiaip kontroliavo pakankamai normaliai, kaip toks visas iškleręs jisai, bet esmė, kad tikrai nebuvo taip, kaip reikia, žymiai vėliau pūti. Ir greičiausiai tiks mums be jokių modų, nes gali būti, kad flančas ar tai ne nuo tokio Westgate'o čia buvo sudėtas, ar tai, nežinau, ten tie kinai ten kažką grybo užpjovė, bet nereiks panašu, kad šito flančo tikrai pervernės jisai. Toks pat, tada kitas galas ir aišku pasvirimas čia dar yra to viso reikalo, tai labai tikėkimės, kad jisai toks pat tas pasvirimas ir mums tiks tiesiog prisukt ir dar čia yra ta lūpytė, tai va dabar ta lūpytė, žiūrim ar jinai tiks ir dabar kas čia turi tikt, tai čia ta lūpytė įkris gražiai, čia panašu, kad gražiai, vos yra laisvumų, bet čia gali neaišku dėl ko būti ir gali būti, kad ten irgi tas pats yra. Ši čia laisvumas galvos vos mažesnis. Na, esmė, kad greičiausiai viskas tiks. Tai ką, dabar bandysim tiesiog ir įdėti, manau. Nu, va, tai viskas įsiinstaliavo puikiai, susidėjo, viskas tiko, tai turi ir veik puikiai. Žodžiu, bazinis lygis tai vienas bariukas. Realiai prisiminus iš naujo sumapinęs ir purkštukai, pagrindė tie purkštukai, tai tie senieji, kur buvo, tai nu, ten, ta prasme, visiškai jie kitaip dirba negu šitai. Tiksliau sakant, jie dirba taip, kaip neturėtų purkštukai dirbti ten, ta prasme, kažkas ten rimtai su jais, nežinau, negerai, arba tiesiog jie kinietiški, kas yra greičiausiai. O šitus metim originalius bošo viską, jie visiškai dabar kitaip jau dirba,
visą mapą reikia kuro pakeisti pilnai, nes ten, ta prasme, visiškai vėjai buvo palyginus. Tai dabar tik laisvūnai realiai dirba, visą kitą reiks iš naujo padaryti. Na, aišku, ten laisvos eigos voštuvas irgi ten tokių dalykai visi lieka. Tie patys degimo lentelį irgi viskas lieka, bet kas liečia ten kuro mapą, tai visą reikia naujai parašyti. Ir, aišku, reikės šiek tiek boost kontrolę pakoreguoti. Bet ten bus kontrolė, tai mažiausia problema yra. Pagaliau šitą audelį puikiai važiuoja, viskas dabar tvarkingai susimapino, naujai paruštukai vis gaitas anksčiau užpučia šiek tiek. Tai žodžiu, viskas dabar labai fainai ir kuriasi, ir šalta normaliai nespringsta, ir žodžiu, nu viskas susidėliojo. Panašu, kad galima jau ir atiduot, tai reikės tvarkyti, tik čia užmest plasmasę po vairu. Užsivarysim dar šiandien pažiūrėti, ar dar kažkur tai nesugalvojau ten kažkas tai bėgti leist, ar ten kažkas kažkaip tai negerai pasidaryt. Tada dar va lemputį rodo kažkokia perdegus, stabdžių kaladėlis rodo, kadangi priekį suportai neoriginalus, tai greičiausiai dėl to, tai pažiūrėsim, gal tiesiog išės patrumpintą daviklį ten, kad nemestų tos klaidos. Dar čia biškį su misfairais kariavom, tai finale paėmiau ir visą tą uždegimo sistemą perdariau, ne tai, kad perdariau, bet maitinimą visą perdariau. Buvo pajungto originaliai čia nuo kažkokios relės čia didelės, kuri siunčia maitinimą ten visiem reikalam. Tai dabar aš pajungiau atskirai, ryčių maitinimą atskirai pajungiau, nes ten, taip sakant, nuo vieno to laido maitinuosi ir ryties, ir kompas, ir dar ten kažkas. Nes tos ryties, ypač ant apkrovos, tai daug paima voltažo, nuo amperažo. Ir gali būti, kad to vieno laidelio to maitinimo pritrūko, ten kažkokie impulsai, ten srovės šuoliai ir kažkas tai vyksta ir gal kompas negauna laiku, pakankamai kažkas tai, žodžiu, sugrybauja ir misfairina kartais. Tai dabar, kai jau po tą padarėm, tai viskas susitvarkė, atrodo. Ta prasme, nebuvo jau tokių bairių kaip tada. Dar sakiau, įmesiu kitas rytes naujas pabandyti ar pasitaisau, kad net neprireikė. Tai panašu, kad audelė baigta, pilnai viskas padaryta, viskas puikiai veikia, nieko nelenda daugiau, mapas viskas ok, suderinom kūrimus ir panašiai, žodžiu, launčius veikia, flat shiftas veikia. Užpučia anksčiau šiek tiek dabar su nauju vaizdgeitu. Čiukas nuo mygtuko, kol laikom tol veikia. Flat shiftas irgi smagiai rauna, visgi kvatro yra kvatro, nieko čia nepadarysi. Taip smagi mašinėlė gavosi, galiu pasakyti. Aišku, reiks pasakyti būtinai savininkui, kad su
launchinant, ta prasme, ypač dabar čia dar šlapias asfaltas, ypač ant sausų vasarą, tai reikia labai prisaugot greičių dėžę visus pusašius. Langų skysčių trūksta, ypač kai lipam į tokius visokius skaičiukus, biškį rimtesnius, tai tas toks, ypač iš vietos pajudant, tai reikia biškį ramiau. Daug čia tų visokių reikaliukų, modukų, remontų vyko ir dar vat, paskui po visko jau kaip padaryta dar keitėsi, aišku. Tie purkštukai, kas ten galėjo žinot, kokie jie ten yra, aišku, galima buvo jos nuvežt patikrinti iš karto, bet nenuvežiau, nu, principe, sutaupėm pinigų ant tikrinimų, bet tiesiog reikėjo dėti kitus ir permapint. Tai tas ant to realiai. Toliau reikėtų variklio pagalvių šitam setupui visam ir variklio ir reduktoriaus reikėtų poliuretaną dėti kokį ar kažką tai kietesnio tikrai, nes vien dėl to čia gali kažką sulaužyti, nes ten žodžiu, nu, per minkštai žiūri sėdi kaip su tie galios ir ypač jeigu dar launchinant. Žiūrim dar kiek ant launchų užpučia dabar čia. Šiaip dabar jau išėdėti normaliai pakanka, pirmai buvo 0,4 padaręs daktaras, tai biškį trūko. Aišku, vasarą dar labai nuo padangų dar priklauso su kitais varomais, tai tą launchą vis ten koreguot gali kiek nori, bet vėlgi, negali spirt sankabus, nesulaužyt gali, tai geriau jau palengvo tą sankabą atleist, biškį pašildyti ją, negu kad ten staigiai spirtai. Tai žodžiu, nu dabar, tai ką mes čia turim? 0,7 barų, supyko audelė sena. Nu, žvakutės tai labai gražiai dirba dabar visos tokios. Viskas nudegę, nėra jokių nuotaigalių. Čia, aišku, toks tikrinimas darosi, grinai pasivažinėjus, taip praspaudus normaliai, pašilus pilnai. Nes jeigu šaltam varikliui užkursim, ten kokią minutę, apie kurią neužgesinsim, ištrauksim tą žvakę, jinai bus juoda garantuotai. Tai, žodžiu, nieko neparodys, tik tai, kad buvo riebukas, šaltam varikliui normalu ledas.